Gruodžio 15 dieną Plungės senamiesčio mokykloje vyko netradicinė regioninė pradinių klasių mokinių konferencija Judėjimas vaiko sveikata – stiprybė grožis. Visus metus kopę sveikatingumo laipteliais, išmokė pagrindinės sveikos gyvensenos taisyklės, įveikė išbandymus, mažieji sveikuoliai susibūrė kartu, kad prisimintų patirtus įspūdžius, geras emocijas ir dar kartelį pajustų judėjimo džiaugsmą. Konferencijos dalyvius ir svečius iš Marijono Daujoto pagrindinės mokyklos pasveikino ir visiems gerų emocijų palinkėjo mokyklos direktorius Algirdas Serva. Aš labai džiaugiuosi, kad pas mus mokykloje vyksta tokios netradicinės pamokos, vyksta projektinė veikla, vyksta konferencija. Mes turtingi esame tada, kada mes bendraujam tarpusavyje, bendraujame su artimiausiais kaimynais. O čia buvo paminėta Kretingos Marijono Daujoto mokyklos mokiniai. Atskirai vaikai, aš jums noriu padėkoti už tai, kad jums gendant transportui vis dėlto sugebėjote atsikapstyti iki mūsų mokyklos. Ir aš tikiu, kad jums čia bus nenubodu, kad jūs rasite čia draugų ir iš tikrųjų išvažiavę iš tos mokyklos, vis norėsite grįžti ir grįžti pas mus ir grįžti, mes jums priimsim. Aš dėkoju projekto vadovei Kristinai Vaškelevičiai, aš dėkoju. Netikėtai į salę, tempdamos didžiulį raudoną maišą, ant kurio puikavosi užrašas žaidimų vaivorykštė, atskubėjo linksmasos besmegenės. Pasidžiaugusios pirmųjų sniegu ir artėjančiomis šventėmis, pakvietė vaikučius rytiniai mankštai. Kartu su vaikais smagiai pajudėjusios, besmegenės ėmė pinti žaidimų pynę, traukė iš kalėdinio maišo siurprizus ir kvietė pradinukus pristatyti sukurtus mankštos pratimus su įvairiausiamis sporto priemonėmis. Pirmieji pasirodė 4 C klasės mokinukai. Jie pristatė su įvairias spalviais kaspinai sukurtą mankštą judėk ir būsi sveikas. Mokinukai priminė svarbiausias sveikos gyvensenos taisyklės. Sveikas žmogus geba justi visą, kas pasaulyje gražu ir pakilu. Žmogaus sveikatą labiausiai lemia judėjimas. Judame ir mes. Sužavėjo 1 B klasės mažieji sveikuoliai, atlikdami žaismingą nykštukų mankštą su kamuoliais. Viena klasė stebino savo išmonę bei išradingumu. 2 B klasės mokiniai sportavo su lankais. Besmegenės džiaugiasi jų sukurta draugų mankšta ir pačios pasižadėjo visada būti draugiškos. Zvigi, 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 zvig
Vėliau iš kalėdinio maišo išriedėjo trečios A klasės siurprizai. Visus žavėjo jų sudėtingi linksmieji step aerobikos pratimai. Trečios C klasės mankšta judėkim su svarmenimis pareikalavo jėgų ir ištvermės. Na, o trečios B klasės mokiniai pristatydami ledinukų mankštą sužavėjo susipynusiais judesių ir šviesos efektais. Svečiai iš Kretingos Marijono Daujoto pagrindinės mokyklos pristatė nuotaikingus mankštos pratimus su virgutėmis smagiau ir judrioji pertrauka. Žaidimų pynę užbaigė ketvirtos A klasės mokiniai, pristatydami mankštą su lazdomis porose. Šilusius mokinukus besmegenės pakvietė atsikvėpti ir paklausyti trečios C klasės mokinių Kamilės Vyšniauskaitės ir Arno Masiliausko pranešimo apie populiariausią sporto šakas mokykloje. Tai populiariausia sporto šaka Lietuvoje, todėl didžioji dalis jį renkasi, nes treniruočių metu lavinama koordinacija, loginis mąstymas, bendravimas. Krepšinio sporto šaka domisi ir labiausiai jį mėgsta 57 mokiniai iš 138 apklaustų vaikų. Paskutinis iš kalėdinio maišo išriedėjo ketvirtos C klasės mokinių siurprizas. Martina Šiliūtė, Ugnė Sodytė ir Ernestas Lukšas pristatė sukurtą filmuką Judėjimas vaiko sveikata stiprybė grožis. Ketvirtokai prisiminė apie mokykloje vykusius sveikatingumo renginius, išbandymus sportinėse varžybose, pažintiniuose takuose, sveikatingumo dienas, apsilankimus sporto centruose ir padėkojo mokytojoms. Ištuštėjus kalėdiniam maišui, jo dugne besmegenės netikėtai rado laišką, kuriame buvo parašyta,
jog norint, kad visus aplankytų kalėdinė dvasia, reikia pasižadėti kiekvieną dieną daryti mankštą, nepamiršti ryte ir vakare išsivalyti dantukus, visada įdėmiai klausyti mokytojos patarimų bei prieš miegą pravėdinti kambarį. Po nuoširdaus vaikų pasižadėjimo besmegenės palinkėjo visiems gražių švenčių ir išskubėjo į pasakų karalystę. Vaikučiams pasiruošti padėjo mokytojos Kristina Vaškelevičienė, Aurelija Gerdauskienė, Kotryna Strakšienė, Vilma Šimkienė, Regina Guščienė, Gitana Kurmanskienė, Nijolė Meškauskienė, Sotera Martusevičienė ir Stanislava Venslauskienė. Thank you.